Valdas Rakutis. Valdas Rakutis. Algis Ramanauskas. Bačiulis Ramanauskas pristato dar vieną pokalbį su istoriku karininku Valdu Rakučiu. Ir šiandien mes nagrinėsim dramatiškus 1569 metus Liepos 1 dieną. Na? Taip. Liublino unija. Lietuvių skamba dažnam kaip prakeikimas. Kasgi ten buvo iš tikrųjų? Na, gal reiktų pradėti nuo to, kad artėja graži data 450 metų. Aha. Tai vis tik 5 ir 0 pabaigoji pareigoja apie tai išnekėti šiek tiek daugiau. Taip. Ir Liublino unija gal yra ne tik svarbi pati iš savęs, bet ir todėl, kad jinai suformavo lietuvių lenkų valstybės įvaizdį keliems šimtą metų. Aha. Tai yra aktualu ir 16, ir 17, ir 18 amžiui, nes tos tie rėmai, tos formos, jos įsigėrė pakankamai... 200 trupučių metų. Nu taip, ir dar labai dramatiškų ir kupinų įvykių. Mhm. Ir mūsų tautiniai sąmoniai tai yra nu, kažkokie tamsus, gūdus, blogi laikai, reiškia, mhm. ir nieko gero iš to nesigavo, pabaigoje dar ir padalino. Mhm. Tai toks stereotipas gal galėtų būti. Na, o pati unija, tai labai dramatiškas įvykis ir turi savo priešistorę. Ja. Tiesą sakant, prieš istoriją yra garsusis Krėvos aktas. Jo gaila, norėdamas... Bet ten buvo 1-3, kiek? 1-3, 8-7, 8-6, ten kelios tos sutartys tokios. Pirmas sutarimas jau realiai 85 metais. Ja. Tai yra iš tikrųjų daiktas, kuris nukreipė Lietuvos gyvenimą Lenkijos link labai smarkiai. Ir... Pradžioje labai liūdna, netgi sakyčiau, forma, teisiškai žiūrint, atrodo netgi dramatiška, sakyčiau, Lietuva prijungiama prie Lenkijos, kažkaip prišliejama, kaip rašo dokumentai. Bet niekas rimtai tai nežiūrėjo, vedybinė sutartis čia tam kartui kažką padarė. Bet Krėvos aktas jisai išgyveno šiek tiek ilgiau, todėl kad jisai yra reikalingas. Jisai kažkuria prasme užkabino Lietuvos ir Lenkijos bendrą interesą. Ir vieniem ir kitiem jisai buvo geras, bet aišku, vieniem geresnis, bet reikalingas ir lietuviams, ne tik lenkams, bet jisai turėjo tokią didelę naudą. Ir naudą ir vieniem ir kitiem, ir dėl to visi ginčiasi, kaip jis turėtų atrodyti, bet nebūtinai ginčiasi, kad toks iš principo reikalingas. Lietuviams draugystė su lenkais garantavo šiokį tokį stabilumą. Tai yra vis tik tai prieš tai buvo ištisinio karo su kryžiuočių ordinų metai, o čia atėjo vis tiek kažkas tokio normalesnio. Bet, aišku, lietuviai nenorėjo tai Lenkijoje visiškai ištirpti. Ir vat nuo tų pačių pradžių, galima būtų sakyti, yra du požiūriai į tą lietuvių-lenkų draugystę. Lenkai įsivaizdavo, kad čia jau buvo Lietuvos prijungimas prie Lenkijos, o lietuviai manė, kad čia buvo toks lygtai lygiateisis sutarimas, nu gal su tam tikrom išlikom. Ir tas nepasikeitė iki šios dienos. Taip, taip, mes praeitą kartą čia lygdavome. Praktiškai nieks nesikeičia, reiškia. Tai va čia irgi, tai Liublino unija turi ilgą priešistorę. Ir kada lenkai labai užspaudžia lietuvius, jau nori kišti kažkokias labai formas, tai tie suranda būdo kaip pabėgti. Bet visai pabėgti irgi nenori, reiškia. Mm-hmm. Ir čia toksai žaidimas. Kaip Brexitas. Jo, kaip Brexitas, labai panašiai. Tai va, tai kiek galima būtų sakytas, Liublino unijos poreikis, jisai atsiranda pakankamai vėlai. Nu, jeigu mes kalbam apie 14 amžiaus pabaigą, čia 16 vidurys, tai čia didelis laiko tarpas. Ir kasgi buvo tame tarpe, tai forma tokia susigulė maždaug 1447 metais jau tokia iškesnė, kada Lietuva ir Lenkija realiai turi vieną valdovą su tam tikrom išlygom ir šimtim, bet yra dvi valstybės. Tai mes turėjom tokį daiktą, vadinam personalinę uniją. Na, tai iš principo yra gerai. Dėl ko su išlygom, nes buvo laikas, kai Aleksandras valdė Lietuvą, ten Lenkai turėjo savo atskirą karalių, buvo laikas, kai Žygimantas Augustas buvo paskirtas tik Lietuvos valdovo. Nu, ten tokių mes galime surasti, tokių lygtai ir kada ta sąjunga tokia kaip ir nutrūksta. Bet vis tik dominuoja linija, kada lietuviai išsirenka arba tiesiog jiems pasiveldi valdovas ir Lenkai paskuba jį išsirinkti Lenkijos karalių. Mhm. Nes jie mano, kad su Jogailaičių dinastija jie valdo Lietuvą. Jeigu nutrūktų šitą personalinę uniją, jie praranda Lietuvą. O Lietuva jie mane, kad tai yra jau jų prijungta žemė. Ir čia vat reikėtų iš karto pasakyti, kad Lenkija su Lietuva tai yra taip pat kaip Rusija su Ukraina. Tai yra didžioji valstybė. Jeigu Lietuva iškrenta, Lenkija tampa tokia, na, šiaip savo valstybė. Mhm. Tai mes turim suprasti, kokią reikšmę turėjo Lietuvos
kokia tai forma, ten personalinė unija, ar federacinė, ar konfederacinė sujungimas. Mes neturim niekada pamiršti, kokia Lietuva tada buvo, nei buvo žymiai didesnė. Buvo visa Baltarusija. Didžiulė teritorija. Jo. Ir Ukrainos gabalai. Jo, ir kas svarbiausia, kad šitoj didžiuliai teritorijai yra tokios ypač svarbios žemės. Nes toj visoj teritorijoje yra daug ir pelkių visokių, ten mažai apgyventų zonų. Bet vat, Valuinė, Palenkė reiškiasi, na, ta Kijevo, Bratslavo visos to žemės, tai ten iš tikrųjų nu, didelės teritorijos. Tankiai gyvenamas, ekonomiškai svarbios, reiškia. Na ir tokiu būdu jie taip jau jautė, kad čia jiems viskas yra tvarkoje. Na, lietuviai linkę buvo sakyti, kad čia tie lenkai gali galvot, ką nori, o iš tikrųjų tai čia yra Lietuva ir viskas čia tvarkoje, mūsų valdovai, vyčiai kabo, niekur tie valdovai nepabėgs, kadangi vis tiek jie nori paveldimos tos tėvonijos, nes Lietuva duodavo jiems garantiją, kad jų vaikai valdys vis tiek šitą didelę valstybę, niekur tie lenkai nepabėgs, nes jie praras Lietuvą. Tai jie tokiu būdu rūpindavosi Lietuvą kaip tokią garantiją savo palikuonims išlaikyti šitos valstybės sostą, nes Lenkijoje buvo renkami valdovai.